Labas vakaras, Karoli, labas vakaras mūsų žiūrovai. Sveiki Šiandien visi. mūsų tema yra velnias yra dievas. Prieš 10 metų vien už tokius žodžius, už tokias mintis būtų man tikrai palūžinėję fiškės. Toks likčiau nesupratęs, kaip taip galima, kodėl, kas, taigi eis į pragarą. Velnias, dievas, kaip, nu, mąstymas buvo visiškai kitoks negu dabar. Tai prašau, neskubėkit atmėtyti akmenimis, leiskit pasidalinti savo mintimis ir jeigu išklausysit, užkabins, kažkam patiks, kažkam nepatiks, laukiami visi atsiliepimai, kokios tik mintis ir jausmai jums šauna į galvą, prašom, rašykit, komentuokit. Kodėl aš taip drįstu sakyti, kaip velnias yra dievas? Per gyvenimą einant, nei vienas iš mūsų neperėjom be tamsių momentų, tamsių laikotarpių, kurie dažniausiai neša su savimi kažkokią dovaną. Tik tais mūsų pasirinkimas, ar mes sugebam išpakuoti tą dovaną, eidami toliau, ar bėgam nuo tos dovanos kaip įmanoma, ar velkamės tą dovaną kaip kažkokį įvykį gyvenime, kaip svorį. Per laiką supratau, kad jeigu eisi pakankamai toli daryti gerai, tai taps blogai. Lygiai taip pat, jeigu ilgai darysi blogą, tai kažkurio momentu tampa gera. Netgi, sakykime, užsiemant paprastą labdarą. Jeigu žmogui duosi pinigų ir tai darytum kiekvieną mėnesį, žmogus gali tiesiog likti neįgalus pasirūpinti savimi, nespręs savo problemų ir tau nustojus užsiimti tą pačią labdarą, žmogus tiesiog ieškos kito žmogaus, kuris juo pasirūpintų. Kai neužsiimant labdarą, tam žmogui gal jisai greičiau susimastytų apie savo situaciją ir pats išsispręstų savo problemą. Lygiai taip pat kažkas galbūt muša žmogų ir jeigu tai pamačius gatvėje nepažįstami žmonės mušasi ar muša kažką, atrodo, yra užpuolikas, yra nukentėjusysis ir iš karto norisi teisti. Norisi, tas gerai daro, tas blogai, reikia apginti, dar kažkas kyla, skirtingos emocijos, skirtingi jausmai. Tačiau mes nežinome priešistorės, kas įvyko, galbūt tas žmogus gina savo vaiką, galbūt įvyko kažkas, dėl ko tas įvykis turėjo įvykti. Nes pagal mano patirtį ir mano išgyvenimus viskas vyksta tobulų metu ir tobuloje vietoje. Tiesiog protas mums duotas tam, kad naudoti kaip įrankį, o dažnai jisai mus naudoja kaip įrankį. Jisai skaldo vaizdą ir nori turėti sprendimą čia ir dabar. Iš patirčių, kurias susirinkom augdami, kurias įdiegė tėvai, mokykla, bažnyčia, visuomenė. Atsitraukus ir pasižiūrėjus į bendrą vaizdą, aš supratau, kad Dievas ir velnias nėra priešingose pusėse, jie yra to pačio apskritimo skirtingos pusės. Tos pačios monetos skirtingos pusės negali būti vieno be kito. Nėra gerų žmonių, kurie darytų tik tais gerus darbus ir niekada nepadarytų ar nepasielgtų blogai, nes taip tiesiog nebūna. Mes gyvename realybėje, kuri susideda iš abiejų pusių ir tam, kad ši realybė egzistuotų taip, kaip jinai egzistuoja, yra reikalingos abidvi pusės. Dažnai tikrai gyvenime būna situacijų, kur norėtųsi priimti tą gerą, tą tokią švelnią, jaukią pusę, kur tai faina, gera, pažįstama ir vis labiau padėti tą blogą, tą velnio pusę kažkam kitam, čia jisai toks, čia taip negerai, taip nedaryk, ten nežiūrėk, ten nebūk. Ir dauguma žmonių šioje vietoje, galima sakyti, miršta. Kuo ilgiau gyvenau gyvenimą, kur maniau, kad galima išbūti tam vat, šviesoje, tam gėryje, kurį galiu rodyti žmonėm ir žmonės tai mato kaip pliusą, pozityvą, Dievo darbus, sakykime. Nesuvokiau, kad ta kita pusė mane irgi valdo dar labiau, jeigu aš stengiuosi nuo jos bėgti, jeigu aš jos nepripažįstu, jeigu toje tamsoje aš neišbūnu. Paskutiniu metu, ką pastebėjau, tai kai užeina
tokie tamsesni momentai. Man asmeniškai labai mėgstu saldumynus ir patraukiant saldumynus, stipriai saldumynų prisivalgyti. Kažkam tai yra alkoholis, kažkam cigaretės, mes visi skirtingai renkame savo pabėgimo būdus. Kažkas bėga netgi bėgimas, sportas, jeigu tai yra daroma tam, kad pakeisti būseną, tai gali atnešti neigiamus rezultatus. Pats puikiai tai pajaučiau. Karolio dėka iš tikrųjų pagavau save, kad naudojau seksą kaip vieną iš pabėgimo būdų. Ir pirmą kartą, kai jis man apie tai užsiminė, buvo labai kažką čia grybauju. Toks, negali tai būti. Tiesiog patinka normalu. Ir tada, kai pradėjau iš tikrųjų klausti savęs, kodėl tiek dažnai, kodėl toks deginantis noras, pradėjau jausti skirtumą, kai norisi tikrai pasimylėti ir kai norisi tiesiog pasidulkinti. Ir tai yra visiškai skirtingos energijos ir visiškai skirtingas jausmas tuo užsiemant. Tai lygiai taip pat išmokau išbūti tuose tamsiuose momentuose, juos išjausti iki galo, nebėgti nuo jų, vis mažiau naudoti kažkokių ar cukraus, ar to pačio sidro, ar dar kažką, kad tiesiog pabūti tame momente, paklausti savęs, kodėl jisai pas mane atėjo, kokią žinutę jisai nori man perduoti ir kokią dovaną su savimi atnešė. Nes kiekviena krizė neša su savimi dovaną, tik tais mano pasirinkimas, ar aš ją sugebėsiu išsipakuoti. Karoli, mikrofonas tau. Na, iš tikrųjų, Marius pasakė labai, labai daug asmeninių įžvalgų, kurios puikiai rezonuoja ir su mano patirtimi. Aš asmeniškai šitą nuomonę priejau, žinau, gal keletą metų atgal. Ir nepasakysiu tiksliai kuris, bet vienas musulmonų influenceris man iš tikrųjų savo kalboje, kaip idėja užmetė tokios galimybės. Ir aš kaip tik buvau tokiam savo, nežinau, kulminacijoj dvasinio savęs atradimo. Ir ką supratau, jog be tų pačių tamsiausių dienų, kur iš tikrųjų nemačiau jokio angelo šalia tą dieną, Aš šiai dienai išmokau suprasti tuos, kurie yra tose tamsiose vietose, nes supratimo dovana man atėjo būtent iš tos tamsiosios medalio pusės, ir tai pasireiškia kaip pati šviesiausia medalio pusė, nes šiai minutiai, kaip esu nekartą sakęs, aš prie stalo galėčiau sudėti su bet kokiu žmogumi ir neturėčiau jokio pagrindo jį teisti ar jo nesuprasti, nes iš tikrųjų kiekviena istorija, jeigu ją pažvelgsi iš šaknų, kiekviena istorija yra pilnai suprantama ir pilnu tempu negali būti realizuota kaip tam tikra išmintis, kurią mes pasisaviname stebėdami savo atspindžius. Vienas iš tikrųjų dalykas apie gero darymą, aš pasidalinsiu tokią asmeninį istoriją, kur, kaip vat Marius, jeigu neklystu, pačioj pradžioj podcasto minėjo, jog, sakykime, labai didelis gėrio darymas gali tapti labai dideliu blogiu ir atvirkščiai. Ir iš tikrųjų toks labai paprastas pavyzdys, žmogus norintis labai daug gero, skambali kažkas nesusitaikęs, jog yra labai daug blogo. Ir tai lyg savotiškas pasipriešinimas tam, kas vyksta realiai pasaulyje ir negebėjimas priimti to, kad taip yra šiuo metu. Ir tas visas pasikeitimas prasideda nuo savęs žinomo, bet tas noras visuomeniško gėrio, pasaulietiško gėrio skleidimo tam globaliam lygyje gali peraugti į
mandatus, gali peraugti į stovyklas, gali peraugti labai daug dalykų, kurie tam gėrio sėkėjui yra įrankis. Jau šiai dienai tai bus geriau, jūs galbūt biškį pasikankinsit, bet jūs man būsite dėkingi. Tai vat, ta mintis to gėrio perėjimo į blogį ir blogio perėjimo į gėrį lygiai taip pat man. Aš grynas smurtautas buvau tam tikrų periodų savo gyvenime. Ir kas nors užmins man ant batų, na, galima ir lazdą į rankas pasiimti. Ir visas tas charakteris, visa ta pasaulėžiūra, tas negebėjimas išeiti iš to aukos mindseto, tai pasme, iš aukos to, kaip čia, požiūrio į gyvenimą, privedė prie to, kad, ta prasme, aš neturėjau kito varianto, tik tai pradėti suprasti. Nes žalos darimas, tamsioji medalio pusė, jinai turi labai didelę kainą, ir ta didelė kaina yra, galėčiau vardinti tokiu sakiniu, tas, kuris nekenčia savęs, nekęs visko, kas yra aplinkyje. Ir galbūt mes galime pasakyti, kad vieni pavojingiausių žmonių turi labai stiprias vertybės, mes, na, tikrai galima ir pastudijuoti tą dalyką. Ir, pavyzdžiui, atkreipus dėmesį į vienus rimčiausių mafijos autoritetų, jie turi tikrai labai labai stiprias vertybės. Ir tarp kitko, daugelis iš jų yra labai žmoniški, tačiau kažkurioje vietoje jau žmogiškumas baigėsi. Ir tas vat, vieno išaukštinimas, kito nužeminimas yra, mano, viena pagrindinė priežasčių. Jam šeima, pavyzdžiui, yra pats svarbiausias dalykas. Vaikai ir panašiai. Ir kai kažkas prisiartina per uodo sprindį prie jų šeimos, ar lieka kažkas gero, tą minutę, manau, nebelieka nieko gero. Ir manau, net nereikia būti mafijos autoritetų, kad turėti tokį įsitikinimą, tokią poziciją gyvenime, kad vardan vieno gero, tu gali, esi pasiruošęs padaryti labai daug blogo. Tai jo, čia toks ciklas. Ir kitas dalykas, kaip Marius minėjo apie proto žaidimus, jo protas savotiškai mus valdo, tai iš tikrųjų nėra nei ką valdyti, nei nėra pačio valdytojo, tai yra tiesiog ta programa, kurią mes gyvename, kuri yra integruota kaip mūsų karma gyvenimo. Ir tas ciklas, kai tu pradedi bėgti nuo tamsos, ką jis iš tikrųjų padaro, tai užspaudžia, tai lik virusas kūne, kurį mes užspaudžiame paracetamoliu, ir jisai kažkur tais užsisandėlioja ir palaukia tinkamesnių klimato sąlygų, tinkamesnės situacijos, kaip galbūt būsite labiau išsunkti streso, psichologinio nuovargio, fizinio nuovargio, ir tada jisai sugrįžta su kaupu. Tai man asmeniškai nepavyko pabėgti nei nuo vienos situacijos, kurios vengiu. Ir buvo tam tikros situacijos, kurių aš išskirtinai vengiau, ir jos atėjo su labai didžiuliu kaupu, kur iš tikrųjų turėjau netgi kelias dienas atsigauti pats nuo savo minčių, nes net nesitikėjau, kad aš taip galėčiau matyti, taip galėčiau galvoti, ir tikrai buvau padaręs didelę pažangą šviesos pusėje, ir atrodė, kad ką tai reiškia, kodėl aš turėčiau taip jaustis, kodėl aš turėčiau taip galvoti, kodėl aš taip turėčiau galvoti apie kažkokį kitą žmogų, kitus žmones. Ir tiesiog tą dieną dar labiau įsitvirtinau tą poziciją, jog ta tamsa iš tikrųjų yra, jeigu galima būtų pasirinkti iš ko mokytis, tai aš būčiau atsistojęs ties šviese puse ir studijuočiau tamsą, tam kad galėčiau visą laikti žvelgti šviesą. Taip, čia keletas dalykų iš to, ką tu pasidalinai, kad ciklai kartojasi, kad neišmoktos pamokos grįžta didesnės, baisesnės, ir tada nori atkreipti mano dėmesį. Nekartą teko patirti, kaip, sakykime, paprastas dalykas, atrodo, vienais metais pasiskolinau pinigų, kitais metais žiūriu, to pačiu metu skolinos daugiau pinigų. Ir toks, čia kažkaip, ar du ar tris metus iš eilės, ir toks,
Galvoju, čia kažkaip įdomi kartuojas, kad grinai tą patį mėnesį pastoviai reikia pinigų ir vis daugiau, ir tada o apie ką tai. Ir taip lygiai tas pats yra su santykiais, lygiai tas pats su bet kokiom pamokom, kurios atėjo į mano gyvenimą ir jos ateina vis didesnės tokios, kad pagaliau atkreiptų mano dėmesį ir kaip ir pabudintų iš to sapno, kuriame užsiciklinau sapnuoti, kuris buvo patogus sapnuoti, kurį pripratau sapnuoti tam, kad galėčiau atkreipti dėmesį, kaip galima būtų pakeisti šitą sapną. Apie ciklus minėjau dar vieną dalyką. Aš turėjau irgi ciklą gyvenime, kuris truko apie 15 metų. Ir tas ciklas buvo labai, labai įdomus. Tai aš 15 metų kiekvieną rudenį užturėdavau labai rimtų problemų. Man jos atrodydavo labai rimtos, kur man fiziškai arba materialiai grėsdavo kažkoks tais galbūt nuostolis, galbūt žala, galbūt testinis konfliktas ir didesnės pasekmės. Ir iš kiekvieno ciklo išeidavau žymiai stipresnis. Ir ko pasekoje, kadangi aš iš tikrųjų neišmokau, kodėl aš įbrendu į tą ciklą, kiekvienas ciklas būdavo vis didesnis. Tai būdavo arba didesnė gale kitoje konflikto pusėje, arba didesnės pasekmės ir panašus toks burbulas visą laiką supo mane ir vat grinai kiekvienais metais rudenį. Ir iš tikrųjų pagrindinė priežastis buvo veidrodėlio nematymas. Pagrindinė priežastis buvo veidrodėlio nematymas. Ir būtent tuo metu, kai viskas eskaluojasi, negebėjimas būti neutraliojo vietoje. Tu gal paaiškink viškai apie veidrodėlio nematymą, kad žmonės suprastų, ką turiu omeny. Jo, tai čia ne mašinos veidrodėlis, ne šoninis, ne galinis, tai yra būtent tas priekinis veidrodis, tai kai, kaip čia taip efektyviau išsireiškus, tai jūs negalite matyti kitame žmoguje kažko, ko nesate matę savyje savo gyvenime. Tai jeigu, sakykime, jūs savęs nemylite, tai jūsų meilė kitam žmogui bus paremta kažkuo. Vienu iš motivuojančių faktorių. Ir labai paprastas paaiškinimas, kad kiekvienas žmogus esantis priešais mus, nesvarbu kokia situacija, nesvarbu pažįstamas ar tiesiog prašalaitis, jeigu mes turime su juo kažkokią problemą, tai toje problemoje mes turime ieškoti savo asmeninių, vidinių problemų, su kuriomis mes esame susitvarkę. Ir kai kuriais atvejais galbūt mes patys net nežinome apie tas problemas, nes na, visuomenė iš tikrųjų ugdo mumyse tą ignorance lietuviškai, tai norą žinoti, norą būti ignoruojančioje pusėje, kur ai tiesiog, ai, pofig. O ar tau nebūna šito, sakykime, net žinant principų, sakykime, jau praėjus tokį kelią, man asmeniškai būna tie momentai, kur ant tiek užkniso, kad ne, jis ne mano atspindys. Lai užsiknis, visas tos žinios einu pailsėti. Jisai tikrai ne, visa kita gali būti mano atspindys, bet va tas tikrai ne. Neigimo faktoriaus tikrai neturiu. Kiekviename dirgiklyje, fiziniame plane ar astraliniam plane visą laiką matau tik save. Vienas iš dalykų, kurį turiu, tai kodėl? Labai įsiviliu į kodėl. Pavyzdžiui, kodėl mums reikia šitos patirties, kodėl šitas pasaulis veikia taip, kaip veikia. Man atrodo, buvo šiek tiek pastrigęs. Taip, truputį. Kodėl, pavyzdžiui, vienas žmogus. Ir vėl truputį dingai. Grįžom. Grįžom. Jo, čia kažkas
kažkas su ryšiu, vienas Anglijoje, kitas Olandijoje ir abu su biudžetiniais internetais. Tai. Jo, tai tas, kodėl man daugiausiai iš tikrųjų gal tų vidinių sesijų sukuria, bet šiaip su veidrodžio atspindžiu visiškai neturiu problemos, kartais netgi turiu labai, labai įdomius pastebėjimus dėl, sakykime, dėl politinių žmonių ar dėl kažkokių influencerių, sakykime, verslo savigdos industrijoje, su kurių metodikomis, pavyzdžiui, nesutinkama yra ar kažkas tokio, tai ten yra labai daug ko išmokti, ypatingai, kur su kažkuo stipriai nesutinki, kur kažkas tikrai yra ne taip, kaip tu galvoji, tai ten yra vat, tas momentas, kur fiškės sproginėja, nes taip. Jo, ir tu ten turi būti, ir jeigu turi galimybę eiti tiesiai pas tą žmogų pabendrauti, eiti tiesiai ir pabendrauti, prasme, ir vat, būtent tą išryškinti tą problemą, kuri tave vat, kažkaip tai veikia, su kuo tu labai stipriai nesutinki, ir tiesiog užturė pokalbį su to žmogum. Ir manau, sužinosi tą dalį jo istorijos, apie kurią net nebūtų pagalvos, kad neįvyko. Taip. Tik pas mane, vat, sakykime, kai būna energijos nelikė ir kas nors gerai užtrigerina, tai būna toks nafik, lai užtiknis tas atspindys, tegu atsiunčiu kitą atspindį. Tipo atsiunčiu kitą atspindį su kitu atspindžiu išsiaiškinti. su tuo energijos nelikimu, tai čia toks kaip... Mes ypatingai stringam šiandien. Jo, su tuo energijos nelikimu, tai yra toksai kaip vidinis įsitikinimas, kad tu turi ribotą energiją, arba ypatingai, kai žmonės sako, jog iš jų yra, sakykime, aplinkoje, kiti žmonės ištraukia energiją, jie maitinasi manimi įvairūs dalykai, tie vadinami energetiniai vampyrai, tai čia yra mūsų tokia. Ir mes, aš labai stipriai stringu, jo? Pabandyk dabar šnekėti, jau jeigu dar strigsi, tai kažką darysim kitaip. Jo, nes paprastas pavyzdys, nežinau, kur užstrigau, tai pradėsiu nuo pradžių, tai ypatingai atsižvelkite tie, kurie galvojate, jog jūs neturite energijos, jaučiatės, lyg neturite energijos, esate įsitikinę, turite įsitikinimą, jog kažkokie energetiniai vampyrai, žmonės su kitokiom energijom jumis maitinasi ir taip toliau. Ir žinau tą jausmą, kai tam tikroje aplinkoje gali jausti super pavargęs. Bet čia yra labai įdomi dalis. Atkreipkite dėmesį į savo mintis ir į savo reakciją į tuos žmonės, kai esate su jais. Ir pasverkite tas mintis, vat ten toj vietoj, nelaukit, kol grįšit namo, vat būtent toje vietoje pasverkite, iš kur kyla ta mintis, iš kur kyla ta emocija. Dažniausiai tai būna nepasitikėjimo jausmas, tai būna baimės jausmas, jo? Teismo jausmas, tai galbūt netgi teismo mintis, kad vat, tas žmogus toks anoks. Automatiškai jūsų dėmesys skirsto energiją kaip kažkokį kitokį. Ir energija yra viena. Mes sukūrėme energiją į hierarchinę sistemą, kur yra šviesi energija, tamsi energija. Tiek šviesi, tiek tamsi stovi ant to pačio aukso puodo, iš kurio ir atėjo ta energija. Ir jūsų skirstimas į tą energiją ar į tą energiją jūs priskiria kažkuriai pusiai. Vadinasi, jūs esate dualume. Stovėjimas kažkurioje pusėje reiškia, kad jūs nesate aukso puode. Jūs nesate prigimtinėje būsime. Tai dabar puikiai visi žinom šitą pasakymą, jog kūdikis yra tyriausia siela. Kas nutinka? Kas nutinka tam kūdikiu, kad jisai kažkurią pusę pasuka? Tai traumos, kultūrinis programavimas, psiopsas, ane, tai psichologinės atakos visos, kurios yra kasdienė mūsų duona šiam virtualiam pasaulyje.
Ir visa tai integruoja kažkokias tais programas į mūsų protą, kondensuoja mūsų smegenėlės ir automatiškai mes atsidurėm vienoje arba kitoje pusėje. Taip. Bet dabar ar tai turi iš tikrųjų svorį? Tik tais mūsų protė. Dabar aš arba papildysiu, arba iš savo pusės pasakysiu, nežinau, čia dabar kaip pasirodys. Man asmeniškai apie energijos turėjimą yra tai, kad kai aš būnu autentiškas, tada aš turiu energijos, kai aš einu prieš save, tada ta energija dega. Tai reiškia, kad jeigu aš... O kaip tu eini prieš save, gal galėtum paaiškinti tai? Kai negyvenu pagal savo vertybės. Jeigu aš darau kažką, ką prisiemu, sakykime, prisiklausiau kažkokio, sakykime, Tony Robinso ir nusprendžiau, kad dabar reikia daryti taip, taip ir taip, bet tas taip, taip ir taip, sakykime, reikia keltis ketvirtą, reikia būtinai prabėgti 5 km, išgerti litrą vandens ir tada aš būsiu laimingesnis. Jeigu tai nėra pagal mano vertybės ir man tai nėra svarbu mano vertybių skalėje, aš nepradėsiu jaustis nuo to geriau, aš tiesiog kiekvieną dieną vis labiau save ėsiu. O to nedarydamas dar galiu ir kaltinti save, kad man tai nepadeda, nes kažką netaip darau. Arba nedarydamas to galiu save kaltinti, kad nesugebu išsilaikyti. Tai čia galbūt net, gal iš tikrųjų net ne energijoje mintis, o nes, nu, aš suprantu, kad apsime, viskas yra energija, tik tiesiog, kai bandau taip dabar perteikti, žinai, kai tu davei pavyzdį, sakykime, aš vat keliuos ketvirtą ryto, ten išgersiu tiek vandens, ten kažkas taip toliau, ir aš jausiu laimingas, bet tai čia ir buvo problema. Čia neturi nieko bendro su vertybėmis. Tavo būsena būties yra problema, kurios tu nematai ir su kuria tu nesusitvarkai. Nes buvimas laimingu, tai turėtų būt su nubrauktų žodžių buvimas, tai yra tiesiog laiminga. Taip, taip. Tai yra natūrali būsena, kuri yra apkrauta visais tai šešėliais. Tai kai tu integruoji įprotį, klausimas yra, kodėl tu tai integruoji, ir jeigu tai yra iš noro būti kažkur kitur, kur tu nesi toks, koks tu esi dabar, va iš ten ir ateina nelaimė. Tai aš gal pavyzdį prastadėjau čia apie tai, kad prisiklausius, sakykime, žmonių, kuriuos esu pastatęs ant pjedestalo, nes man atrodo, kad jie kažkokioj temoje yra pasiekę daugiau negu aš, darau kažką, kas nesutampa su mano vertybėmis, kas prieštarauja mano vertybėmis. Pavyzdžiui, jeigu aš dirbčiau ofise, man būtų šakės, nes tiesiog mane trumpina sėdėjimas prie kompiuterio, man reikia bendravimo su žmonėmis. Sėdėjimas prie kompiuterio, jeigu tai būtų tik dėl pinigų, tai man laimės neneštų, nes tai nėra bendravimas su žmonėmis, sakykime, programavimas koks nors. Tai bet koks ėjimas okay. prieš savo vertybės, manau, ne tai, kad tai nedegina energiją, tai tiesiog užspaudžia energiją, dėl to ir nuovargis ateina. Bet tai taip pat sutampa tai su galbūt, tuo. Tai galbūt... Sakyk. Atsilieka balsas ir iš tikrųjų labai, labai stringa, tai tai, ką aš pasakau, tu išgirsti po kelių sekundžių, kaip suprantu. Paprastas pavyzdys būtų, kai tu pasakė apie sėdėjimą prie kompiuterio ir ten, sakykim, programavimas ir tai eina prieš mano vertybės, tai jeigu kažkas, kad ir tu pats, Mariau, nemėgsta tvarkytis namuose, ar ten plauti indų, ar ten, sakykime, kiemą kažkokį tvarkyti pavasarį, ar ten, kai žmona ar vyra, ir jūs tave tai erzina, jog tai galbūt riboja tave, ar ten atima tau papildomą laiką, ar ten dirbi šiuo metu kažkokį darbą, kuris, nu, tikrai išvaisto. Aš pats esu Anglijoje, kai pradėjau gyventi, aš pirmus ten metus laiko aš dirbau ir fabrikuose, ir sandėliuose, aš pirmyn atgal lakščiau. Ir iš tikrųjų, paskui, ką supratau, jog jeigu kiekvieną darbą žiūrėtum per nuolankumą, tai per įsivaizdavimą, sakykim, taip, jog tu atlieki dievišką darbą. Jok tai yra dovana. Taip.
tai automatiškai pakeičia visą vertybių sistemą, nes tai pirma okay. Tiesiog, taip, bet mes aš kalbu apie energijos sustabdymą, tai taip, tiesiog papildyti, kas toliau vyksta, taip, galima taip daryti. Esmė tame, kad tam, kad taip daryti, turi pakankamai išdirbti su savim, kad tai išugdyti. Bet kol tai nėra išdirbta, tai tiesiog stabdo energiją apie tai, kad einu prieš savo vertybę. Nu jo, na, man vienas iš pagrindinių dalykų ir buvo vertybių sistemos pakeitimas, nes labai paprastas pratimas yra tai keturios stalo kojos vertybėms. Tai sakykime dabar paimkim paprasčiausią, autentiškiausią žmogaus kūnui pavyzdį, tai sakykime sportas ir sveika mityba. Ir keturios stalo kojos yra kodėl? Kodėl? Atsakykime, tau sveikata yra pati pirma tavo vertybė, ne? Tai kad sveikata būtų, tu darai kažkokius dalykus, kad jinai būtų, ne? Sakykime, maitinės sveikai, ten nerūkai, aktyvus kiekvieną dieną bent po valandą laiko. Ir pratimas labai paprastas, dedam po vieną tikslą iš vertybės, kas prisideda prie vertybės įgyvendinimo ir duodam keturias priežastis, kodėl tai turėtų būti. Lygiai taip pat ir su pačia pagrindinė vertybė. Ir dažniausiai žmogus sustringa ties antra koja. Nes negebėjimas išreikšti priežasties, kodėl tu nori to ar ano, yra labai, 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 labai natūralus visuomenėje, nes didžioji dalis dalykų, ko mes norime, yra dėl to, nes kažkas mums parodė, kad tai galima turėti, daryti, to galima norėti, ar tai yra populiaru, ar tai yra norima kažkur. Taip, ir vertybių nusistatymas asmeniškai man tai padėjo pamatyti, kodėl aš darau sprendimus taip, kaip darau, nes tikrai dažnai klausdavau savęs, kodėl renkuosi tai, ką renkuosi, nes logikos tame ne visada būna. Bet laimės už tai paskui kiek daug. Vien už tai, kad paklūsti savo vertybėm. Na jo, aš dabar iš tikrųjų su tuo sprendimu reikalu, tai turiu tokią poziciją, jeigu padarau sprendimą, kuris paskui man atrodo, kad jis buvo kažkoks netoks, tai aš labai labai nuoširdžiai už jį padėkoju ir suprantu tuštumos galę, nes kiekvienas sprendimas, kad kartais jis atrodo klaidingas, kartais jis atrodo galbūt neteisingas, bet jisai turi vadinamas pasekmes. Taip. Ir dažniausiai mes nežinom, kiek tos pasekmes to drugelio efekto sukurs, ir mūsų nenoras susitaikyti tik tais parodo mūsų ribotumą mąstymo, kiek mes matome ir kiek mes realiai suprantame apie tai, kur mūsų sprendimai mus veda. Ar yra kažkas, ką norėtum dar pabaigai pasakyti? Iš tikrųjų norėčiau pasakyti tokį dalyką, jog žmonės šviesos bijo labiau nei tamsos, nes šviesoje yra visa jų galia, kuri, nepamirškime, ateina iš tamsos. Ir tamsos nereikia demonizuoti. Kiekviena sėkla pradeda augti tamsoje. Kūdikis gimsta tamsoje. Tad, žinot, kai einat miegoti, jūs irgi atsiduriat tamsoje. Nebijokit tamsos. Iš tamsos galima pamatyti šviesą ir tiesą. Taip, aš irgi pabaigai norėčiau prisidėti prie Karolio paskutinių žodžių, apie tai, kad išmokime jaustis patogiai ir tamsoje, ten, kur iš pradžių gali būti tamsu, gali būti šlapia, nepatogu, šalta, tačiau ilgiau ten pabuvus pasidaro lygiai taip pat patogu, kaip ir šviesoje. Viskas gero vakaro ir iki kitų kartų. Viso. Iki.